kartą miško žvėreliai sujudo, sukruto. Artėja juk šventės, reikia ruoštis. Pirmosios suskubo pelytės, Neila ir Milėja pradėjo ruoštis. Neila skambino ir kvietė, o Milėja čiupo krepšelį vaišį būsimą sudėti. Atsibudo ir voveriukas, apsidairė Miliukas, apsidairęs ieškojo draugų. Štai iš namuko pasirodė ir vilkai Vakaris su Kristupu, kvietė Eimantą į bendrą ratą, o štai Laputys Danukas su Kornelija linksmai sausukosi. Kasgi ten, zuikučiai mėlieji, sveikinasi. Kaip smagu. Atsibūdo ir Varlytis. Jaunutis su Neilute linksmai sukvaksėdamos laukė draugų. Vienintelis rudasis meškutis buvo nelinksmas. Reikia keltis, o dar taip norėtųsi miegelio. Tuoj neužilgo visas draugų būrys linksmai sukosi šokių ritme ir džiaugiasi, kad šventės jau čia pat.